Sveiki, čia Superfoodo. Sveiki. Tik ką skambinat? Taip, iš kito numerio perskambinat, taip, čia mano kitas numeris. Supratau. Tai aš labai trumpai žinau, kad mes turim situaciją dėl klausimyno atnaujinimo ir norėjom šiaip jūs tiesiog gyvai pakviesti į susitikimą, kur galėtumėm aptarti aplinkybės, tolesnių žingsnių, susėsti, susipažinti. Tai norėjom pasiteirauti, ar jums tiktų toksai variantas atvykti mūsų centrinę būstinę Konstitucijos prospekte. Jūs čia mane kviečiate į Vilnių? Taip. Bet tik aš... O jūs kitą mieste esat? Klaipėdai, taip. Klaipėdai esat, supratau. O ką ten kiek susipažinti? Šiaip nelabai. Tiesiog leiskite disponuoti pinigais ir leiskite funkcionuoti įmonėje. Kodėl aš negaliu apmokėti mokesčių ir algų išsimokėti? Mes nedidelį įmonę esam, bet kažkaip jūs mus įtarė terorizmu. Nu kaip pasakyti, mes klientų nedarom prielaidų, kad kažkas vyksta vienaip ar kitaip. Ten yra tas klausimėlis tik tai dėl klientų klausimyno. Klientų pažinimo apklausa, kuri yra galiojanti ir turi būti susirinkta šitą informaciją visiems klientams, kuriuos mes turim. Tai čia yra tiek standartinė procedūra, kiek jinai gali būti standartinė. Tai ir kurią ne mes patys ir sugalvojam, tai yra rinkoje praktika, kuri yra taikoma visur ir visi bankai šitą dalyką turi. Aš priimtina tą klausimyną užpildyti, kad mes galėtumėm toliau sėkmingai bendradarbiauti. Bet aš žiūrėjau kaip pilietis į tos įstatymus, ten antiteroristinius ir banko valdybos nutarimą tą. Tai nežinau, aš kažkaip nepastebėjau, nei skaičiau, kad čia man kažkaip privaloma tai yra daryti. Tai klausimas tik tais, kodėl jūs tą paverčiat priverstinių dalykų ir jeigu to žmonės nedaro, jūs blokuojat jiems sąskaitas, taikot sankcijas. Tai va čia toks klausimas. Tai va, tos aplinkybės tokios, kad ne mes tą procesą sugalvojom principę ir kad mes tą informaciją turim susirinkti, kokia jinai tokia bebūtų. Tai nežinau, realiai šitoje vietoje ką daugiau pasiūlyti, jeigu jūs mūsų žodžiu nepasitikit, ar reikia mums daugiau papildomos informacijos. Tai palaukit. Dėl pasitikėjimo, tai čia jūs nepasitikit manim. Ne, čia aš jumis taip visą laiką pasitikėjau, aš pinigus pas jumis savo laikiau visą laiką, visą faktiškai sąmoningą suaugusio gyvenimą, kur gyvenu. Tai aš dabar susigalvojot nebepasitikėti manimi ir rinkti papildomą datą, informaciją apie mano kažkokius mano asmeninius reikalus, santykius ar dar kažką. Tai kodėl jūs manim nepasitikit? Man dėl to kyla tam tikra frustracija ir nenoras papildomai gaišti savo laiko pildant anketas, kur tiesą sakant, tie visi santykiai ryšiai įmonių yra registrų centre užregistruoti, kaip ir valstybiniai įstaigai. Ir kodėl privatus darinys nori surinkti tokią informaciją, aš tiesiog nesuprantu. Anksčiau tai buvau pildęs, bet paskui kažkaip susipratėjau, kad tai nėra teisėta mano supratimu ir iš anksto prezimuoti, kad visi pinigų vartotojai yra teroristai tik dėl to, kad jie nepildo kažkokios anketos, yra lengvumėlį absurdiška. Tai gal labai gaila, kad toksai jausmas susidaręs, kaip pasakyti, tos anketos, jos turbūt tai, kas yra ilgesnis ir detalesnis, negu kad mes norėtume, kad šiaip turėtų viskas eiti ganėtinai sklandžiai ir kiek yra įmanoma paprasčiau, tai mes čia irgi ieškom kažkokių vienokių ir kitokių kompromisų. Tai aš kaip suprantu, jūs nesat, sakant, savo veiksmų eigoje neplanuojat šitos informacijos pateikti. Ne, aš neplanuoju ir mėginu netgi gal kurti judėjimą kažkokį, kur daugiau žmonių prisijungtų iš tą sąmoningą savo informacijos valdymą, nes kaip ir sakau, bankas buvo, būtent bankas, tiek jūsų šiuo atveju, tiek dabar ir mačiau neseniai kitą banką pagavo, kad pats bankas užsiema tą tokią nelegalę neteisėtą veiklą, vadinkim taip, kas liečia pinigų plovimo ar finansavimo kažkokių neaiškių darinių. Bet kažkaip ne bankas kontroliuojamas, o banko atiduodama kontroliuoti rinkos dalyvius, piliečius ir įmonės mažas, kurios ten
jeigu mano akim, žiūrint, yra taip padidinimu stiklu, tai visos transakcijos matomosgi, matomi gavėjai tų transakcijų, dažniausiai net iš banko vidaus tie pinigai net neišeina, mano, kiek aš suprantu sistemų veikimą, tai kur tas pavojus ir kodėl jūs renkate tą informaciją, nurodydami, kad neva tai kontrolė ar kažkokia prevencija nuo terorizmo ar kažkokių neaiškių šaltinių finansavimo. Daleiskim, mano atvejs Superfoodo. Mes lietuviška įmonė, nedidelė, labai maža, visos transakcijos yra pakankamai aiškios ir matomos, kodėl aš pertekliniškai turiu dar kažkam teikti informaciją. Aš valstybėje teikiu, aš sutinku valstybėje, tam tikrą saugumą valstybė gali sukurti, bet kad privatus darinys man sukurs kažkokį saugumą aš netikiu, nes ir žinau, kokios spragas turi IT sritis, kaip galima tą informaciją gauti arba nutekinti nesunkiai, tai dėl daugelio priežasčių, nematau reikalo netgi teikti. Ir to labiau, jeigu aš ją ir pateiksiu tą anketą, aš ją galiu užpildyti atmestinai, tai jūs nelabai ką ten ir sužiūrėsit. Net jeigu ir būsiu tas teroristas, kuris ten plauna pinigus ar ruošia pinigus kažkam, tai jūs užpildysiu anketą ir aš praeisiu pro sistemą užpildęs anketą ir tiek. Nei jūs ten toliau gaudot, nei kažką darot. Tai ta prevencija jūsų irgi iliuzinė, mano supratimu. Tai ganėtinai kompleksiniai procesai, tai aš tikiu, kad jūs esate susipažinęs ir pasižiūrėjęs ant tas, kaip sakėt, ir įstatymus ir visus šitos dalykus, tai mes turbūt kalbam viena kalba. Aš galvoju, čia turbūt detaliausią informaciją jums suteikti mūsų reguliatorius Lietuvos bankas, kuria mes esame skirtingi ir jie irgi turi sistemą priimti pretenzijas ir atsakyti į klausimus klientų, kurie susiduria, sakykime, kuriems netinka ir yra nepatenkinti taip, kaip paslaugas ir kokios apimties. Nes čia daugiau, kaip pasakyti, esame įstumti į kampą ir šiai dienai mes kažkokių išeičių kitokių neturim. Tai turbūt vis tiek vienaip ar kitaip šitą klausimą mums reikės išsispręsti. Tai jeigu dar papildomas informacijos gauti iš šalies, čia turbūt yra tas kelias, kurį galiu pasiūlyti. Gerai, bet tada kitas dalykas, aš šiaip ir neįskaitau, kad jums privaloma taikyti sankcijas kažkokias vartotojui, kuris tos anketos neužpildė. Ir netgi teismų praktika yra kažkur nuėjus ten notarinėme ginče, kad anketos pildymas, nepildymas ten irgi neįtakoja ar nenurodo, kad žmogus yra ten teroristas ar ten kažkoks ten, blogas žmogus, daleiskim. Bet prasme, kodėl jūs taikote sankciją tik dėl to, kad anketa nėra užpildyta? Kokiu šią punktų remiantis tai darote? Tas aktualu būtų. Kaip pasakyti, jeigu mes esame streikuoti vienokią ir kitokią aktualią informaciją susirinkti iš kliento, tai mes nieko nedaryti turbūt irgi negalim. Ne, aš sakau, pacituokit punktą. Aš sakau, kalbėkime apie konkretų teisės aktą ir kažkokį punktą, nes aš kiek skaičiau, aš neįskaičiau, kad jūs sankcijas turite, kad jūs apskritai jūs galite taikyti sankcijas kaip tokias. Ten pavadinti, kad apribojate tam dalį įmonės savo paslaugų teikimo klientui. Čia toksai, aš taip pavadinčiau, pinigai yra gyvybiškai svarbus instrumentas tiek įmoniai, tiek bet kokiam asmeniui. Tai tų pinigų disponavimas elektroninių, netgi priemonių būdu uždraudimas, yra sankcija. Ir jūs išvyktumėt kur nors iš šalies, ar net šalies viduje, jeigu su savo kortele ar ten su savo pavedimu appsų negalėtumėt apmokėti kažkokių paslaugų, aš nemanau, kad jums būtų malonu tai. Ir tai liečia ne tik mane, tai liečia tikriausiai visus gyventojus. Tai aš ir skaičiau tos įstatymus ir sakau, aš tokių, kad bankas, jūs kaip Svetbankas privalote taikyti sankcijas, niekur neperskaičiau. Gal galėtumėt įgarsinti tą punktą? Kaip sakyti, turbūt reikėtų pasižiūrėti ir mes galim visą informaciją pateikti raštu. Užregistruoti jūsų prašymą. Aš manau, kad mes jau ten susirašinėjom kažkiek laiko. Tai mes tą komunikaciją toliau galime ir tęsti. Jeigu reikia daugiau kontekstų, daugiau informacijos, tai yra pasiekama, mes galim pasidalinti, kokiais reglamentais mes remiamės ir kokius įsipareigojimus turim. Bet tai visi jau klausimai prieš tai buvo aptarinti su kitais specialistais. O jūs
konsultantė, nes nelabai kokia jūsų pareigybė gaunasi. Aš esu direktorė. Galit pakartoti? Aš dirbu šitoje srityje, klientų pažinimo srityje esu direktorė. Tai jau kaip ir aukščiausias vadovas tos srities. Turbūt ne pats aukščiausias, bet sakykim. Bet tai gerai, bet tai... Visada norit išspręsti žmogiškiau. Dėl to sakau, jeigu jūs būtumėt kažkur čia aplinkui, tai mes susitiktumėm gyvai turbūt. Aš gal mielai ir atvažiuočiau, tik viešam pokalbiui, tada, jeigu sutiktumėt. Atsiprašau, neišgirdau. Sakau, galėtumėm susitarti, aš atvykčiau, skirčiau laiko tam vizitui, bet su viena sąlyga, jeigu tai būtų viešas pokalbis. Klausimas, koks yra tikslingumas tada, kokiu pagrindu jūs turbūt norit visą šitą dalyką viešai daryti? Taip, tai pagrindas, aš jau jį paaiškinau, aš sakau, kad neteisingai yra skaityti ir prezimuoti, kad visi, kas neužpildo anketas, yra teroristai. Mano tokia ir konstitucija irgi, mano teisė laiduojama, kad man irgi negali... Atsiprašau, kažkas teisę apriboti tik tais iš savo įsivaizdavimo, kad aš teroristas. Tai, maždaug ta diskusija ir vieša tam, kad daugiau žmonių išgirstų, susipažintų ir gal mes tikrai kažkur tai pažeidžiam privatumą žmonių ar tas pačias teisės apribojame perteklinę jėgą. Ir dar vienas klausimas, čia dėl to, kad jūs, jeigu direktorė esate, nejaugi nežinote atmintinai tų punktų, apie kuriuos mes diskutuojame. Man atrodo, kad turėtų. Dėja, įstatymas tai yra labai ilgas, aš visą mintinai pacituoti turbūt negaliu realiai, nes aš ir skambinau čia šiuo atveju, galvoju, trumpai šnektelsim, pasižiūrėsim, pasiderinsim laiką, susitiksim. Tarkim, valdybų, Lietuvos banko. Konkrečias informacijos, tai aš su jumis galiu pasidalinti, tik tai mes susidėliosim gražiai, pasižiūrėsim, kokiais punktais mes remiamės ir taip toliau, pasidiskutuojam, čia tų žmonių tai turim nemažai, kurie specializuojasi vienokios ar kitokios srityse, tai sakant, sistema didelis bankas, daug darbuotojų, visi kampai vienai ar kitaip yra prižiūrimi, tai kad atsakomybė čia bet kokiu atveju dalinamės ir žiūrim, kaip čia geriausiai išspręsti. Tai čia šitoje vietoje, sakau, galim pasidaryti dar pas save vidinį tyrimą, aš pasižiūrėsiu, aš tikrai visą neabejoju, kad čia mes išimčių šiai dienai negalim padaryti, tai yra praktika, kuri yra gyvuojanti ir kaip mes tą situaciją matom, tai bet jūs, žinoma, kaip pilietis esate visada turit teisę ginti savo teisės, kvestionuoti, žiūrėti ir atitinkamai sakau, jeigu tai matot reikalingumą įtraukti kitas institucijas, ar tai būtų teisėsauga, ar tai būtų mūsų reguliatorius Lietuvos bankas ir žiūrėsim, kaip mes, taip sakant, negalim kažkokių čia kitų turbūt išeičių ir paieškoti. Bet tai keista, sakot, ilgas tas įstatymas, nieko, tarkim, Lietuvos banko valdybos nutarimas 0317, jis neilgas, čia keli puslapiai tik tais. Čia yra, aš kalbu apie tą, pasakysiu, jisai taip ganėtai baisiai skamba turbūt, tas Lietuvos pinigų plovimo ir terorizmo balansavimo prevencijos įstatymas. Kuris ten jau yra skyriai, poskiriai, pogrupiai. Bet aš jį perskaičiau per 2 valandas su tokiu gilesniu perskaičiau, tai aš įsivaizduoju, jeigu jūs direktorė esate ir atsakinga už šitą dalyką, tai jums kaip tėvė mūsų turėtų būti. Man tik taip atrodo. Taip jau yra. Įstatymas ne vienas, taip sakant, yra ir tarptautiniai reglamentai. Sakau, čia ta praktika, jinai yra tarptautinė ir plačiai paplitus ir mes kitaip be tam tikros informacijos susirinkimo mes net neturim teisės egzistuoti. Tai mes pas klientus turim grįžti ir tam tikrą informaciją atsinaujinti ir turim iš kliento gauti deklaraciją, kad jisai teigia, kad ta informacija yra teisinga, jinai yra pateikta ir jinai atitinka dabartinę esamą situaciją. Tai sakau, tai aš tada pasižiūrėsiu, mes galim jums atsiųsti papildomą informaciją, kokią susirinksim ir tada turbūt tiek. Man labai ta konkreti vieta. Nepildau,
jūsų anketos, kodėl man taikomos sankcijos ir kas tai reglamentuoja ir viskas, konkretus straipsnis, punktas ar dar kažką, nes gal tikrai apimtis įstatymų yra didelė, bet aš kiek ją perskaičiu, aš matau, kad galima sankcijas taikyti tik tais tiems asmenims, bet iš konstitucijos kylantis, kurie turi konkretų teismo nutarimą ar ten gal prokuratūros kažkokį jau įtarimą ar tam prilyginamų įstaigų įtarimą, kad žmogus plauna pinigus. Tarkim, mano atveju ta įmonė maža, mes ten nei didelės apyvartos turim, nei ką ten perkam uogas ir parduodam malam, ten džiovina malam, vadinkim, tai pakuojam. Tai ir tokių kaip aš tikriausiai 99% rinkoje. Ir kitas dalykas, aš ir nelabai girdėjau, kad aš viešumoje tik girdėjau, kad patys bankai plauna pinigus arba bankų įstaigų vadovai, ten kažkokių tai padalinių, bet kad įmonės to užsiimtų, tai neteko kažkokių skandalingų girdėti pranešimų, tai sakau toks. Tokia apimtim, tokia susipažinot, susidarė. Ne, taip pat neseniai DNB, man atrodo, aš bijau sumeluoti prieš 2-3 dienas ar ką, irgi pagavo patį banką užsiemant tokią veiklą. Tai sakau, tas rinkimas tų duomenų apie piliečius, tų pačių darinių, kurie užsiema tą veiklą, yra ir absurdiškas, ir dar tik tais įrodo, kad tie duomenys yra nesaugus, mano akimis, tose rankose. Nes labai daug, kaip ir sakėte, darbuotojų dirba, daug žmonių, daug akių, daug ausų, nieksgi neužgarantuos, kad kažkam kažkokį spaudimą iš darbuotojų, koks nusikaltėlis ten, tarkim, aš irgi deklaruoju savo santykius, ten pavedimus, dar kažkas sutartis ir tą informaciją nutekina koks darbuotojas. Tai, pavyzdžiui, gal man tai pavojinga gyvybė apskritai yra ir kažkas sužinojęs, kad aš ten įsigijau nekilnojamą turtą ar kažkokį pirkinį padariau didesnį negu kiek ten dabar yra 15 000 ar 10 000. Ta informacija labai man yra asmeniška, asmeninė, kaip ir daugelį kitų. Ir jeigu jinai nuteka, aš manau, kad čia man pavojus ir mano šeimai jau grėsia. O bankas su tiek darbuotojų, kurie ir kvalifikacijos iš tikrųjų trūkumas yra bendrai rinkoje ir didelis mechanizmas biurokratinis, tai ten informacijos nutekėjimų yra labai daug kur vietos ir čia nei jūs užgarantuosit, nei kas kitas galėtų užgarantuoti, kad ta informacija yra saugi. Čia jinai tiesiog nesaugi yra. Jos iš savo principo tokio. Supratau. Susidarė tokia nuomonė. Tai va turbūt klausimas dėl jūsų tolesnių žingsnių. Planuojat kreiptis į kitą finansinę įstaigą? Oi, taip, aš su jumis visą gyvenimą draugavau, mano ir įmonės, ir įmonių grupė visą pas jumis, tai kadangi jūs man tą skaudulį sukūrėte, su jumis ir bendrauju. Pirmumo tvarka. Ir bendrausiu, aiškus, ir su Lietuvos banku, ir su atsakingom kitom jau valstybinėm įstaigom, kad surinkti bendrą paveikslą. Supratau, kai tie procesai užsisako, kai jūs kreipėtės, tai ir mes gaunam šitą informaciją, vyksta vidiniai tyrimai, tai tada turbūt ir matysim. O tuo pačiu metu, tai sakau, tada einu toliau vykdyti tolesnių žingsnių, išsiųsim jums dar papildomą informaciją, kuri yra aktuali. Ir tada matyti. Dar galėtumėt priminti vardą ir pavardę savo? Šito skambučio kontekste tai nemanau, kad yra aktualus. Tai ateityje parašysim. Tai čia jau grįžtant prie tos informacijos ir pildymo. Matot, jūs apie save net vardo pavardės negalite atskleisti. O apie klientą norite sužinoti kur kas imtymesnių dalykų. Tai čia tiesiog... Šiai dienai aš atstovauju ne save kaip asmeninį asmenį, bet įmonę. Nesvarbu, bet tai... Čia turinys buvo pakviesti jūs į susitikimą. Gerai, įmonė, bet žinoti, koks gyvas... Tai aš irgi atstovauju per Superfoodu atstovauju, bet pateikti ryšius turiu kaip akcininkas. Tai ten, žinote, atsiprašau. Kažkokie dvigubi standartai. Negalima taip. Tai jūs nepasitikit savo klientų, o sakot, kad mes turim pasitikėti banku. Ir tas ryšys niekaip negali būti tikras. Tai tik dar kartą įrodo, kad anketos ir informacijos rinkimas nelabai teisėtas.
Gerai, o dėl susitikimo, tai mielai susitinku, jūs pasigalvokite, jeigu jūs viešą susitikimą padarysite, aš mielai atvažiuosiu netgi iš Klaipėdos į Vilnių. Supratau. Gerai, tai tada pasižiūrėsim ir pranešim jums. Dėkui jums. Kaip seksis. Viso. Gerai. Viso. Geriausia.